Aš nestatau namų, aš nevedu tautos, aš sėdžiu po šakom akacijos baltos. Ir vėjas dangiškas į jos lapus atklysta, ir paukštis čiulbantis joj suka savo lystą. Ir skamba medyje melodija tyli, o aš klausausi jos ir užrašau smėlį. Ir vamzdį pajamu, ir groju, ir dainuoju, su vėju ir paukščiu, ir su medžiu baltuoju. Ir ūžė debesys nežemiškos spalvos, virš tos dainuojančios ir grojančios kalvos.